turnyro lentelėje esi vienu laipteliu žemiau, bet žaidi namuose, visada norisi tą laiptelį įveikti. Kovingiai Kanarų salų Herbalife krepšininkai priima graikų monstro Joanio Buruse vedamą Vitorijos Laboral Kučia ekipą. Gran Kanarijai namų sienos dažniausiai būna lemiamas veiksnys, o kaip bus šį kartą, žiūrėkite kovo 27 dieną sekmadienį, 13.30, tiesiogiai, tik per Sport 1 ir Sport 1 HD televizijas.